ponas Dulkys, aš nežinau, jisai iš Kipro jau grįžo, ar iš Kipro transliuoja, bet jisai pradėjo ieškoti naujos pandemijos ir ieško jos už penktos kolonos. Už penktos kolonos ieško todėl, kad penkta kolona, kaip jisai suprato, nepasitikė eilinis iki blogai. Nepasitikė skiepais. Ir jisai kaip toli nuėjo žmogus. Jo aplinka, tu, žinai, YouTube'as yra toksai griežtas dalykas, kad jeigu per pandemiją vat, Dulkys parašo skundą ant kokio nors video, arba Dulkio aplinka, tai ta video išėmė. Ir taip atsitiko su vienu video, kurį jis įdėjo Sveikatos Teisės institutas. Rimas Jankūnas papasakojo, pataisė sunkiai, bet kokia užsienio kalba, išskyrus gal rusų, šnekantį Dulkį, čia jo pagrindinė problema yra jo tas juokingas kalbėjimas angliškai, kada jisai du žodžius, kaip Elačka Liudajet, kad daugiau turėjo žodžių, nu, tą diapazoną, rusišką, oh, būdavo dar kažkas, tai šitas turi penki žodžius, kaip ten irgi, oh, ai, nu, ten, kad baisu, ne, jo, tai mutai, žuti. Galima šnekėti, kaip Elačka Štiukina, galima šnekėti, na, įvairiom kalbom, bet reikalas tas klausimas dar, kad tu gali kalbą valdyti, bet klausimas, ką tu skaitai tą kalbą ir ką tu matai. Nu, panašu, pavyzdžiui, Dulkį skaito New York Times'ą, kaip tu galvoji. New York Times'o jisai aiškiai neskaito. Nes va dabar mes paskaitysim jį, bet pradžioje aš pacituosiu originalą. Vienu žodžiu, kadangi Dulkys turi, man atrodo, apie 2 milijonus jau surūgusių dozių. Kažkur reikia dėti. Kažkur reikia dėti. Ir jisai turi žmogus problemų, yra įsipareigojimai Pfizeriui, nu, baisus įsipareigojimai, jie raugina ir perka iš naujo, raugina ir perka iš naujo. Čia tokie įsipareigojimai. Tai Dulkys sako dabar, jisai apeliuoja į senesnius žmonės dabar, kadangi, nu, galvoja tie palauš. Tačiau noriu akcentuoti, kad esamos vakcinos yra labai tinkamos, labai efektyvios ir tie, kurie apskritai yra nesiskiepiję, ypač vyresnio amžiaus, jiems reikia nelaukti ir skiepytis jų dabar esančiomis vakcinomis. Tai va tom, ką jisai turi ten tom. Parūgusiam tikriausiai. Jos tikrai visiškai apsaugo, jisai sako, visiškai apsaugo nuo sunkių ligų, nuo sudėtingų situacijų. Neužmirškime, kad visos mirtis, kurios dar tebesitęsia, vat aš neįsivaizduoju, kaip gali mirtis tebesitęsti. Čia yra įdomu. Čia mes aptarsim. Arba visi žmonės, kurie į ligoninės pakliūna su sunkesne būklė, tai trys tokie žmonės iš keturių, iš pradžių buvo visi, o dabar jau trys iš keturių, yra visai nespasiskiepė. Čia yra tie stadijos. Prie pirmos kolonos yra keturi skiepai, prie antros kolonos trys skiepai, prie trečios kolonos du skiepai, o prie ketvirtos kolonos yra nežinau kas, o persirgė gal, o pačiau penkta kolona, kurie nesiskiepijo, kur yra penkta kolona. Dabar aš nežinau. Tai va, tai rekomenduoja mano minėtos institucijos, todėl nepasiduokime skleidžiančioms tokioms keistoms žinutėms, jisai sako. Ir čia jisai kalba, kad penkta kolona dabar skleidžia žinę, kad jisai sako, penkta kolona skleidžia žinę, kad vakcinos neefektyvios. Tai aš dabar pacituosiu, Jėzus, ponas Dulkį, atsisėskit, prisisekit prie kėdės, bus baisu, nes penkta kolona pasirodo gyvena New York Times. Čia yra toksai laikraštys, kuris rašo tą baisę kalbą, kurią jūs nešnekat ir tikriausiai nei vieną jūsų patarėją nešneka arba bijo jums išversti. Todėl, kad New York Times'as ant viso savo laikraščio ėmė ir atspausdino straipsnį, kuriame suskaičiavo penkias daktaro Antonio Fauci klaidas, kurias jisai padarė per COVID pandemiją ir jos vertina kaip visišką provalą, jūsų kalba kalbant. Tai va, tai pirmas dalykas – kontaktų atsekimas. Kiek buvo išleista, kiek energijos, kiek sėdėjo moteriškių, atsekti kontaktus, kaip tardydavo žmonės sergančius, kaip jie visi turėdavo surašyti, su kokiais giminės ir artimuosius, kokiose parduotuvėse, ką apčiaudėjo, ko neapčiaudėjo, ir ten dar programėlė buvo, kuri kur pasirodo. Buvai, kur jei, kada, taip, kur ką. Ir buvo net programėlė padaryta už mūsų pinigus, kuri, kaip paaiškėjo, vėliau pardavinėjo asmens duomenis, kuri turėjo įspėti, kad tu buvai
prie kažkokio tai žmogus, kuris pasirodo nešiotojas. Tai vat, rašo New York Times, kad vat, AIDS, sifilį, gonorėja ir visa kita atsiekinėti yra prasmė. Nes ten tiesiog yra žmogus žinodamas nešioja savo lygą. O čia, kai tu, kai tai yra oro lašinių linių būdu, mėginti eikvoti visuomeninius resursus tokiam dalykui, čia yra Sizifo darbas. Ir jie rašo taip. Tai yra, it was a criminal misuse of public health resources that did nothing to stop the spread of the disease. Tai yra, tai yra kriminalinis viešųjų finansų nusikalstamas naudojamas kriminalinių sveikatai skirtų viešųjų resursų, kuris niekaip nepadėjo sustabdyti ligos plitimo. Toliau, nesugebėjo apginti jautriausių grupių, kas pas mus irgi buvo. Lygiai tas pačiai yra dulkio, kada buvo ta pasiskiepik ir eik į barą, kada Armonaitė nuėjo ir nusifotkino bare, be kaukės, per pačią pandemiją, ir tuo metu, o tuo metu mirinėjo senukai. Bet jiems buvo pasakyta, jeigu nori eiti barą, pasiskiepk. Nu, jei buvo būtinai dedukas, nenorėjo eiti barą ir nesiskiepijo. Nenorėjo eiti barą, nu, aišku, šitą, ne tik nenorėjo eiti barą ir nesiskiepijo, aš pažįstu pakankamai ir savo artimoje aplinkoje pagyvenusių žmonių, kurie pradėjo užsakinėti barborą ir net į maksimo nėjo. O nesiskiepijo ir nesusirgo šitą, bet tiesiog barborai iš to prasigyveno. Tai čia beveik. Ten dabar biznis didžiulis. Nesakykit, kad niekas nelaimėjo iš pandemijos, o to nesitikėkit. Ir iš karo, ir iš pandemijos, epidemijos. Čia yra visą laiką yra milijardiniai išlošėjai, visada. Ir čia, aišku, ir socialiniai tinklai, ir visos tos kompanijos irgi labai laimėjo. Toliau. Vat už šitą dalyką, kai aš skaitau trečią punktą, tai aš sakau, sutikčiau Šimonytę, aš turėčiau ką jai pasakyti, piktai pasakyti, apie tai, ką jinai darė su vaikais. Tai trečias dalykas, trečia klaida, pagal New York Times'o, penkta klaida Antonio Faucio yra tokia, mokyklų uždarimas. Jisai rėkė kaip skerdžiamas ir lygiai taip pat Šimonytė, bet Šimonytė perlenkė lazdą labiau. Jinai uždarė prieš Kalėdas mokyklą ir nebeatidarė. Jinai jos pamiršo. Nu kaip Šimonytė gali nepamiršti vaikų? Jinai, matyt, toksai va atlikimas. Bet tai mes dėl to valstybės vadovus ir tikimės, kad jie ne tik tai pagal savo gyvenimo būdą reguliuos kitų gyvenimo būdą. Tai va mokyklų uždarimą New York Times'as irgi traktuoja kaip baisų dalyką, kad visiškai beprasmiškai ir lygina su Švedija, kuri nieko neuždarinėjo ir neturėjo. Aš to pasakysiu, kad tu viską numeti dulkį ir Šimonytį, bet nepamiršk, prašau, kad prieš tai pirmajam karantinę nieko negeriau elgėsi ir Veryga su Skverneliu. Su vienu sergančiu. Bet žinai, jiems pirmus mėnesius buvo galima atleisti, nes neaišku, kas per Velniava, ne? Koks ten virusas ir taip toliau. Bet vėliau, kada jau jie pradėjo ir nieko nedarė, kada policija gaudė miške be kaukės bėgiojančias moteriškės. Policija šauliai gaudė, eina vienišas grybautojas kažkur miško takeliu ir kerta savivaldybių ribas, pribėga kažkokie pareigūnai, sako šitą, kad tai ko tu bėgi, taigi užsikrėsi, jeigu zaraznas. Tai logikos jokios nėra. Bet buvo pasakymas, ir Verygos pasakymas beje, neieškokit logikos. Tai va, o Veryga, mes galėsim jam palinkėti sėkmės Kauno mero rinkimuose, bet žmogus, kuris iš tikrųjų uždarė Lietuvą pirmą kartą ir taip sakydamas, kad logikos neieškokite ir uždrauti alkoholį, tai jisai šansų, man atrodo, rinkimuose neturi. Bet čia taip. Kaip jis neuždraudė alkoholio, kas nori, tas įgauna. Toliau, žinokite, toliau, čia nukris dulkys iš viso, su visom Šimonytėm ir taip toliau. Vienu žodžiu, klaidos dėl natūralaus imuniteto. Irgi skaitoma, kad neigimas natūralaus imuniteto ir persirgimo prasmės ir reikšmės irgi buvo klaida didžiulė. Ir tai, ką pas mus čia sakė vienas daktaras imunologas, kad yra testemija, o ne pandemija. Tai irgi, va čia yra minima, kad tai yra ne
neteisingas dalykas. Ta prasme, neužskaitydavo už lygos persirgymo, už nu, to, kuris suteikė galimybių pasų. Gi buvo toksai momentas. Vėliau, kada jau kilo labai didelis triukšmas, taip. Ir toliau, aišku, korupcija. Tai yra, Faucis visą tą laiką rėmė Kinijos laboratorijas, kuriuose vyko visokie tyrimai, įskaitant ir tą Uhano laboratoriją virusologijos. Nu, ko viskas prasidėjo? Ne. Tai va, tai yra tiesiogiai su Fauciu susiję dalykai. Tai kadangi gerbiamas, ar kažkieno gerbiamas, aišku, Dulkys angliškai neskaito, jisai šito nepaskaitys, jisai tikriausiai ir nepatikėjo šituo, ką aš dabar perskaičiau, bet taip yra. 5 klaidos ir tai buvo kertiniai poliai ano karantino. Ir nepaisant to, jie toliau ruošiasi. Jie dabar pradeda spausti visuomenę, nes yra, iš tikrųjų, banga yra. Žmonės dabar sirginėja, kada nu, temperatūrų skirtumai vieną dieną 30, kitą dieną 18, ar dar blogiau, ten 35 ir 15, kada yra 20 laipsnių skirtumas, nu, žmonės pradeda gaudyti visokius virusus. Tai dabar vėl pas mus bangelė eina tokia. Ir ta proga, mes jau mus priminė, pradėjo skaičiuoti. Ir jeigu mums pavyks šiandien Kazlų Rūdos merui, jeigu pavyks prisijungti prie mūsų, Po dar 10 minučių. Tai jisai papasakos, nes jisai pirmasis reagavo į šitą, jisai matydamas dabartinius skaičius, jisai prisiminė praeitų metų karantiną, kada su mažesniais skaičiais paukšt, viską uždarė, įvedė galimybių pasus ir sėdėjom kaip čiūcikai su tais visais dalykais. Kas ėmė tą gėdos pasą, ėmėj tą galimybių pasą. Išsitraukiai? Aš visų pirma šitą niekada neviešinu savo lygos istorijos. Nu, kuo aš skiepėjausi, kaip skiepėjausi, kuo aš sirgau, tai yra mano reikalai. Ir, nesvaru, ir čia nedulkio reikalas, kurią iš 5 kolonų aš priklausau. Bet aš čia truputėlį kitą dalyką pasakysiu. Tai dabar visas šitas reikalas, tas noras kažką sugriežtinti, kažką uždraust ir panašiai, tai yra tiesiog noras uždraust. Ir pandemija yra labai gera dingstis. Čia yra... Visuomenės valdymo metodas. Tai yra visuomenės valdymo metodas, tu visiškai teisi ir jie tą daro neatsitiktinai ir jeigu bus dar kas nors, jie su bet ko sutiks. Aš pašnekėsiu čia kurią tai dieną apie beždžionių raupus, kadangi tas dalykas irgi eskaluojamas. Ir eskaluojamas, tarp kitko, labai įdomiai, kadangi pradžioj... Pasaulio sveikatos organizacija na, pati susiblaškė ir pasakė šitą, kad na, plinta lytiniu būdu, paskui ne tik lytiniu būdu, o paskui, kad nušvietimas yra blogas, kadangi skatina homofobiją ir taip toliau. Ir dabar taip. Matai šitą, na, tai dabar lieka nebeaišku. Bet Pasaulio sveikatos organizacija paprašė sumažinti Taip, tik aš likau vis tiek, taip, paprašė sumažinti kontaktą virusų. Ne, partnerių skaičių sumažinti. Aš nežinau, ar neįskaičiuoja. Ir kas gali suskaičiuoti mano partnerių skaičių, koks jis bebūtų. Ne, paprašė sumažinti. Na, tai paprašė sumažinti, bet kaip jie suskaičiuo, sumažino ar padidino? Pagal susirgimų skaičių, aš taip įsivaizduoju. Taip, pala, bet to aš sakau. Pagal užkrestųjų skaičių. Aš poryt va šitoje studijoje. Išnaikinkite tą ironišką šypsenėlį iš savo veido, nes jis atrodo, jums teikia pasitenkinti. Aš poryt šitoje studijoje aiškinsiuosi, kurie štamai pavojingesni, pavijanų, babuinų, makakų ar šimpanzių, ar gorilų. Kaip sudėtinga viskas yra. Ne, tai Dulkys galbūt žino atsakymus. Va, Edvinas Vasiliauskas sako teisingai, Čyvas priminė, kad Sparnelis viską pradėjo. To pamiršti negalima. Iš tikrųjų, to pamiršti negalima, nes žmonės yra įsikibę į šituosgi politikus dabar, vat pagal tuos visus reitingus. Ir jau Gaidį sako, nu jau... Ten tų laimėtojų trejetukas jau nusistatė, žinai, socdemai, Skvernelis ir konservatoriai. Taip. Ta trijulė dalinsis valdžiai, gaidys sako, kas yra baisiausia, kad mes nepamirštume, kad šitie žmonės politinėmis pozomis keičiasi ne pirmus metus. Taip. Ir suprantat, ir rezultatas vis tas pats. Ir jeigu mes kalbėsime apie tuos visus, vat, visą šitą karantinšiną, visą tą nesąmonę, suprantat, šitą, tai vienas grįžčia už kitą. Gini vienas neatšaukė kito apribojimu.
Taip. O ką Dulkys atšaukė? Dulkys atšaukė bent vieną Verygos apribojimą. Jisai padidino. Jisai lojo per rinkimų kampaniją, visi jie lojo, visi konservatoriai lojo ant ribojimų. Jisai konservatorius, bent jis toj partijai, ar ne? Dabar nežinau šią dalį. Nežinau. Čia yra Jekilaičio produktas. Čia yra tai, dėl ko Jekilaitis matyt labai jau čia yra jo ginamasis. Ir dėl to... Ne tik Jekilaičio ir kolega Rimvydas Valatka irgi labai adoravo. Žavisi. Ne, tai jie vat, man patiko, kai jie žiūrėjo, kaip Butkevičius kalba angliškai. Ten buvo tas jau geras, bet kaip Dulkys kalba, jie kažkaip tai nepastebi, adoruodami greta. Nu, už ką jį adoruoti, tai aš nesuprantau. Nu, vat, prastesnio. Štai, galbūt jis buvo geras auditorius. Aš nežinau, kaip valstybės kontrolierius, ar jis buvo geras ar blogas, aš tiesiog pasakius, negaliu vertinti. Bet politiko iš jo nesigavo. Ne, politiko nesigavo. Dabar kalbant apie toliau, apie šitos visus reikalus. Kaip jie kaitaliojasi pozomis. Taip, ne? Kaip jie kaitaliojasi pozomis. Tai reikia tiesiog prisiminti. Čia reikia atmintinę pasirašytiems, kurie sako, ai, pabalsuosiu ten už Skvernelį, ai, pabalsuosiu už Verygą. Tiesiog prisiminti, kaip jautėsi žmonės, jie pirmą kartą ir labai drąsiai, vat Skvernelis su Veryga, labai drąsiai atėmė maksimaliai ir greitai atėmė, apribojo visas įmanomas teises. Konservai ką pridėjo, tai judėjimo laisvė iš viso, ten tas, kad policininkai su savo tom glasdom... Bet labai kvailai, bet jie, net ir tą padarė, jie nemokšiškai, aš priminsiu vieną dalyką, kurį visada primenu. Jie apribojo galimybę perėti, nežinau, šitą iš Pakruojo į Pasvalio savivaldybę, ar ne? Taip. Apribojo. Gerai, bet jeigu aš pereinu iš Pašilaičių į Fabijoniškės, tai ten žmonių daugiau, ženkliai daugiau gyvena, negu visose keliuose tokios rajonuose sudėjus kartu. Taip, kad ką iš tikrųjų jie kokį virusą nešiojimą apribojo, aš nežinau. Kurio pusrutuliu ir kurio galo to ar ano buvo mastoma, tai darant. Bet panašu, kad čia yra ne valdymas, ne pandemijos valdymas, čia yra visuomenės valdymas. Nes mes jau šnekėjom, kad su Kęstu šnekėjom, kad iš principo jisai lyginom tokius paprastus dalykus. Vat aš labai laukiu, kad Varaška atsirastų šitam ekrane, jeigu pavyks, nes mes nepatikrinom to ryšio ir mums dar visokių strigimų buvo, tai aš negarantuoju, kad man tas Varaška čia taip vat paukšti ir prisijungs. Bet jisai jaunosios kartos, gal pas jo internetas normalus ir jisai sugebės paspausti du mygtukus. Tai vat, jisai vienintelis reaguoja į šitą artėjančią krizę ekonominę, taip kaip reaguoja vakariečiai. Tai yra, jie duoda žmonėm dalykų, kurie palengvintų gyvenimą. Varaška davė nemokamą važinėjimą visuomeniniu transportu, priemestiniu, kas yra didelis dalykas. Jis tiesiog paskaičiavo, kad ten pajamos yra mizerinės tų visų autobusų parkų ir geriau žmonės judės, ir galės iš vienos vietos į kitą nuvažiuoti, bendrauti ir dar kažkaip tai ten jausti žmonėmis, o negu šito. Tai lygiai taip pat vokiečiai. Jie įvedė tą 9 eurų bilietą mėnesinį, kada Vilniaus miesto tas mėnesinis bilietas 29, man atrodo, eurai kainuoja. Tai va, tai vokiečiai supranta, kad čia yra labai svarbu. Tai pas mus yra naudojamos kitos priemonės, dialogui su visuomenė. Vandens patrankos, guminės kulkos, ten visi amunicija. Ir labai, labai, labai daug socialinių reklamų. Visokių tokių, pavyzdžiui, įsivaizduok, kaip ten buvo karantino metu sakoma, kad... Geri vaikai dabar tėvų nelanko. Nustabu, ar ne? kas gali būti žaviau iš tiesų šitą? Ir už tai gavo visokių pinigųčių. Ir jūs suprantate, kad, Rūta, kad tie visi dalykai, jiegi nebuvo nemokami. Už tos socialinės reklamas kažkas apmoka, valdžia moka. Dideliais pinigais. PR-ui ir visokiom agentūrom, kurios pasakoja šitos idiotizmus.